Nestabdykite savęs. Nemanykite, kad esate maži. Visi turi didelius sugebėjimus. Šie sugebėjimai bus atrakinti, kai atversite savo širdį ir leisite, kad į jūs tekėtų žymiai daugiau visato šviesos. Valykite savo protą ir padarykite, kad jis būtų tyras. Visada grįžkite į pačią pradžią ir supraskite, kad jūs turite gyventi savo gyvenimą dėl kitų žmonių ir dėl pasaulio. Tam jums ir duotas 100 metų gyvenimas. Dabar yra tas laikas, kai mes turime tapti stipresni. Į priekį turi žengti daug nubudusių žmonių. Kuo bus daugiau žmonių, kurie mylės dovanojančią meilę, tuo labiau šis pasaulis artės link tobulumo. Taip gyventi nekainuoja nei cento. Jūs tik turite įjungti mažą generatorių savo širdyse ir melstis. Leisk man padėti kitiems bent truputį. Padėk man būti geru žmogumi. Arba tegul šiam žmogui gyventi būna geriau. Žmogaus pasiekimus paliūdėja jo geri darbai. Žmogaus darbai lemia jo padėtį, vietą ir didumą. Bet pakilkite virš to ir melskitės. Iš meilės į maldą. Tai atvers ateitį. Galite melstis, turėdami viltį, kad kažkas atsitiktų ateityje. Jeigu daug žmonių kartu melsius, pasaulis pajudės tą kryptimį.